abiem jums lėlių, kurios bus papuošiamos vargonų improvizacijomis. Šis koncertas renginys yra ciklo Fides ex Auditus, arba tikėjimas iš klausimo, skirto jėzuitų misijos Lietuvoje 450 metų jubiliejų dalis. Su manim prie vargonų pulto yra literatūrologė Ona Dilytė Čiurinskienė. Daktarė, humanitarinių mokslų daktarė Ona Dilytė Čiurinskienė yra Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto senosios literatūros skyriaus mokslo darbuotoja. 2014 metais Vilniaus universitete apgynė disertaciją Motiejaus Kazimiero Sarbievijaus religinė poezijos tema. Jos tyrinėjimų laukas yra platus. Baroko literatūra, 16-17 amžiaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės poezija, 17 amžiaus šaltiniai, religiniai, devociniai, tarpkonfesiniai, tarpdisciplininiai, tarptekstiniai aspektai, jų analizė, vertimas, rengimas ir publikavimas. Mes su daktare Dilyte Čiurinskienė susitikom prieš maždaug, sakyčiau, porą mėnesių Vilniaus Švento Kazimiero bažnyčioje. Tuo metu irgi buvo jėzuitų misijos Lietuvoje jubiliejui skirtas koncertas, kuriame dalyvavo 4 jėzuitų bažnyčių Lietuvoje vargonininkai. Ir man teko pavargonuoti ir improvizuoti būtent Sarbievijaus poezijos tema trumpa fantazija prieš porą mėnesių. Ir taip gimė mūsų šio vakaro idėja, kad reikėtų ateiti į mūsų Vilniaus universiteto Šventų Jonų bažnyčią ir paimprovizuoti Sarbievijaus poezijos temomis viso vakaro koncertą. Tai labai man džiugu, kad šita idėja šiandien turėtų taip pat išsipildyti ir visiems linkiu nuostabaus vakaro su vargonų paslaptingais garsais ir su Sarbievijaus poezija.
Labas vakaras. Tinka sarbėliai būti girdimam šioje bažnyčioje Vilniaus universitete, kuris profesoriavo, o taip pat šioje bažnyčioje sakė pamokslus, buvo oficialių pamokslininkų, tegu ir neilgai, 1625 metais. Tai bene žymiausias Lietuvos jėzuitų poetas 17 amžiaus ir turbūt ne tik jėzuitų, nes buvo žinomas ir Europoje. Ir jo kūriniai, jo poezijos knygos buvo leidžiamos daugelį kartų tame amžiuje, o ir vėliau. Taigi, šiame vakare poezija yra gal labiau muzikos tarnaitė, tačiau gerąją prasme. Nes Sarbievijaus poezijos vertingoji dalis, mano įsitikinimu, yra jos sakralioji religinė lyrika, religiniai eilėraščiai, kuriuose plėtojamos temos dievo ieškos, mąstymo apie anapusybę ir apie tai, kaip gyventi šią pusybėje. Visos šios temos, man atrodo, tikrai tinka ir patiems apmastyti, ir vargonų muziką apimprovizuoti, jeigu taip galima pasakyti. Taigi pirmas eilėraštis, kurį paskaitysiu, yra sykiu ir savotiška meditacija apie tai, kaip tobulindamas save žmogus gali prisidėti prie kūrėjo sutverto pasaulio darnos. Ir sykiu ji yra parašyta kaip Dievo kreipimasis į žmogų, bet skamba ne kaip monologas, o kaip dialogas. Nes atsiliepdamas į kalbinimą, žmogus stebi Dievo sukurto pasaulio grožį ir pats svarsto arba klausosi Dievo apie tai, kaip jam tobulinti save. Ir paskaitysiu ir posmą lotyniškai, kad išgirstumėt, kaip skamba, nes Sarbievijus rašė lotynų kalbą, o šio eilėraščio vertimas bus profesorius Eugenijus Vičinaitis. Taigi, vides ut altum fluminis ocium, rerum kvieta liūdyti magine, solent kveliūnam kvet sereno, piktare per simulacra cėlo. Žiūrėk, kaip žaidžia upės tyli banga, kiek atsispindi jos gelmėje daiktų. Mėnulį saulę ir padangų šviesų į raštą jinai nupiešia. Tokios ramybės tu savo širdžiai siek, saiku griežčiausiu pramintamas save, ar siaus likimo baisos bangos, ar malonus glamonės vėjelis. Širdy tavojoj laibus visat giedra, te jos negaubė debesis ir tamsa, kad ji galėtų atspindėti didų paveikslą gamtos ir dievų.
Ignacas Loyola, šventasis Ignacas Loyola, įkūrėjas jėzuitų ordino, ragino išvelgti Dievą visame kame, kūrinijoje. Apie tai jau matėme, girdėjome pirmajame skaitytame eilėraštyje. O štai dabar vienas iš gražių gamtos grožių skirtų eilėraščių ir tam įsiklausimo į kūrinyje. Skirtas vėjai. Vėjų šilumos pranašinga ženkla, tragiška šviesa kvadriga skriejas. Čia ateik, tave į pavėsį kviečia, topolis senas. Čia zefyras tau tegul glosto plaukus, tarp šakų tegul šokinėja linksmas, lapuose žalios pasiklydęs paukščia, pievoje žaidžia. Kol klajosi tu tarp gėlių markųjų, miega man atneš čiurlenas upelis, pasukuok tada pakabintą alksnį manąją lygą. Tegu tau dangus, stebuklingų veidų juokės, o nakščia tegu vyra rasos, pėdsakų skaidrių ir paliesi šventi tylinčią žolę. Ir kai aš stygas nebilės užgausiu, švilpimu lengvu tu pritarti vėjų, draugas juk esi paprastų poetų ir palydovų. Thank you.
dažniausių baroko poezijos temų yra Dievo pasilgimas, Dievo ieška ir žmogaus širdies veržimas dieviškosios būties. Ir Sarbievijos poezijoje dažniausiai yra reiškiama improvizuojant giesmių giesmės motyvais. Štai ir šiame eilėraštyje epigrafų pasirinkta eilutė iš giesmių giesmės: pasakyk man tu, kuri myli mano širdis, kur ganaisi, kur vidurdienį ilsiesi. Ir štai kokius poetinius vaizdus sudėlioja šią temą Sarbievijus. Lik sveika, pasakėj, nuotaka ir žengėj, žingsniais daug lengvesnės nei debesis tolyn. Ilgą laiką, o Jėzau, besiilgint reikės praleisti. Jau dangaus vidury dega karšta diena, jau laukia šienpjovys, ilsisi ir šaltų slėnių ieško margieji, paukščiai, piemenys su bandom. O kokia gi šalis, Jėzau, tave tyliu, duoda poilsio, kas saugo pavydžiai vis, gaubia juodų šešėlių ar giraičių tankiais plaukais, kad žinočiau, kokioj pievoj ilsiesi tu, vėjas koks virš tavęs dvelkia lengvu kvėpsmu, koks upelis ateina tau be mėnų skaidrių balsų. Kad nedrumstų smarkių šnapždėsų nieko tau, lai atskiečia upės ašaros mano, lai mano atdusiai jungias ir su vėjais, su atšiauriais.
vienas eilėraštis ta pačia Dievo ieškos tema ir tos pačios giesmių giesmės motyvais. Tačiau čia dar taip pat randame bėgimo motyvą, kuris siejamas su iš psalmo ateinančio Elno ieškančio šaltinio motyvo ir su švento Augustino komentaru psalmo, kuris sako, bėg kaip Elnas prie gyvojo vandens šaltinio. Taip pat čia galime išvelgti švento Augustino mintį, jeigu tu ieškai savo Dievo ir jis tavęs ieško. Bėgu, tu Jėzau veikės, šaukiant ir pasukti atgal savo į kelią sunku. Bėgi man vedantis pats, sugrįžti, girdi mane šaukiant ir o draugė skubi kelią pasukti link manęs. Bėgu tau sekant, o tu sekant man, nuostabioji klajoti, tas laimingas, kuris bėgdamas meilį paklausi. Tavo bėgimas padės man rasti tave, kad nedimtų. Mano bėgimas tave, Kristau, atves prie manęs. Thank you.
Ir paskutinis Sarbievaus eilėraštis šiam vakarui yra labai jo mėgstama tema. Tai yra visų pirma skrydžio tema, visų antra tai yra dvasinio skrydžio tema. Sarbievius dažnai pasirandamas senesniais pavyzdžiais, antikos poeto Horacijaus ar kitų, vaizduojasi skrendas. Meditacijoje, susimastina gyvena maldoje, pakilas viršum žemės ir paskui nelabai norės į ją grįžti. Tačiau kaip vienam eilėraštyje sako aukštaujančiam draugui, ir jisai sugrįš iš tų klajonių, sako, kad kai miegu, mane stipriai laiko lova, o kai rašau, stipriai laiko krėslas. O šiame eilėraštyje jisai atsitraukia nuo žemiškų rūpesčių. Ir pasineria į tos amžinosios būties apmąstymą. Ir eilėraštis, jo viso neskaitysiu, labai ilgas, paskaitysiu pradžią pabaigą. Apleidžiu būti žemišką, neškite mane sparnuotą vėjai ir debesis, kokie žemi kalnai nutolę, aukštas dangus man po kojų ploja. Štai spinduliuojančios šventovės, štai rūmai karalių jau nutolo ir žemai palikę, miestai mažyčiais taškeliais virto. Gentis klajoklės, kur be keliautų jos regiu, kaip baisiai nepastovi lemtis, kaip viskas keičiasi be mano. Čia atsiranda, čia vėl pražūva. Čionai dangus tėvas pradėtas tik statyti miestas, ši čia senoviniai, namai ir bokštai griūva, dengia, pylį sugriūvusią, plėnis dengia. Ar man tikrovos, ar iš tiesų mane aplėvė neša vėjai? Ne jau tikrai, nutolsta miestai ir didžiulės šalis visai iš akių išnyksta. Ir vis mažėja žemė, jos rūtulį, taškelį menką, darosi vis sunkiau man išžiūrėti. Štai ta Dievo jūra be kraštė, antai sala ta, kurioje neranda prieplaukos savo mirtis, o marios, jokio kranto neturinčios, Sarbievijų,